Labadiena. Iš tikrųjų noriu pakviesti visus šiek tiek atsitraukti nuo statistikos, atsitraukti nuo skaičių ir galbūt net šiek tiek atsitraukti ir nuo tų siaurų ekonomikos rėmų. Ir tai, apie ką šiandien norėčiau pakalbėti, tai yra socialinis sąmoningumas. Ir savo pranešimą apie socialinį sąmoningumą norėčiau pradėti nuo istorijos. Nuo istorijos, kuri atsitiko man pačiai. Ir kartu noriu jūs pakviesti būti šios istorijos dalyviais. Tai situacija labai paprasta. Įsivaizduokite, kad yra savaitgalis, yra gražus oras, pagaliau pavasarėja. Jūs išeinate su šeima pasivaikščioti, einate visiškai įprastu taku, tokiu kaip einate kone kiekvieną dieną, ir iš tolo išgirstate kvietimą, klausimą jums. Ar nežinote, kieno tas šuo? Ir atsisukate ir žiūrite, kad tikrai pelkėje kažkokia sukasi ruda būtybė, panaši į šunį. Ir moteris, nepažįstama moteris, priduria, kad atrodo, kad šunelis yra neprigirdantis ir neprimatantis. Ir jis sako, ar negalėtumėm jai kažkaip padėti. Mes pasižiūrim, tikrai neaišku, kieno tas šuo nėra mūsų, jisai nėra iš kaiminystės, mes nepažįstame tos moters. Ir kokie yra pasirinkimai šioje situacijoje? Vienas dalykas, jūs galite nesigadinti nuotaikos, galite toliau tęsti savo savaitgalio pasivaikščiojimą, džiaugtis gražiu pavasariu. Ir antras pasirinkimas, jūs galite eiti į tą pelkę, rizikuoti ir bandyti traukti tą šunį. Ar ne, ir nesąmoningai žmonės apmąsto, kokiosgi būtų tos sąnaudos rizikos. Tai vienas dalykas, jeigu jūs eitumėte gelbėti, tas šuo yra kažkokioje stresinėje situacijoje, jis gali jums įkasti, nebijotinai susigadinsite drabužius, batus, reikės galvoti, kaip to šuniu rūpintis, kur jį padėti, kaip jam surasti prieglobstį. Na ir ekonomistai tikriausiai puikiai žino, kad žmonėms nesąmoningai būdinga visus šitus nemalonumus paversti kažkokią tai piniginę išraišką. Tarkim, tai galėtų būti 300 eurų, ar ne? Kaip ir visai nemažai. Ką jūs darote? Jeigu kažko neįtikino ir nesujaudino pavyzdys su šuniu, įsivaizduokime, kad toje pelkėje, tame tvenkinyje yra vaikas. Tikriausiai abejonių daugam kyla žymiai mažiau, mes negalvojame apie sugadintą nuotaiką, drabužius, prarastus pinigus ir taip toliau, kiekvienas eitų, trauktų ir rizikuotų. Ir tai padarėme ir mes, matote nuotraukoje mano vyrą, kuris traukė šunį iš pelkės, viskas baigėsi gerai. Bet kokia šitos istorijos esmė? Galime prisiminti tokį žymų eksperimentinės filosofijos atstovą Peterį Singerį. Ir jis yra būtent šitos skęstančio vaiko mintinio eksperimento autorius. Ir jisai klausia, savo studentus dažnai klausia, ką jūs darytumėt tokioje situacijoje? Ir dažnai studentai atsako, aišku, kad liptume, gelbėtume, nes tai yra mūsų moralinė pareiga. Tada jis paklausė, o jeigu situacija yra tokia, kad aplink tą prūdą pelkę yra ir daugiau žmonių, kurie tiesiog eina ir praeina, nors jie lygiai taip pat puikiai galėtų padėti. Ar tai kažkaip sulaikys ir jūs nuo tos pagalbos? Na, tikriausiai daugelis ir jūs pamastot, ne, jeigu kažkas kitas nedaro, bet situacija yra tikrai rimta ir aš galiu padėti, aš tą padarysiu. Tada įvedama dar viena aplinkybė. O jeigu kažkas miršta nuo priežasčių, kurių būtų galima išvengti, bet tai nevyksta priešais jūsų akis. Tai vyksta kažkur toliau. Ar tai keičia jūsų moralinę pareigą? Tikriausiai, logiškai mąstant, tai irgi moralinės pareigos padėti nekeičia. Taigi, koks šito mintinio eksperimento moralas ir kokia jo yra esmė? Tai Peteris Singeris klausė, ir tai yra visiškai atviras klausimas tiek jums, tiek ir man pačiai. Ar ne pernelyg mažai mes prisidedame prie socialinių problemų sprendimo? Jeigu mes manome, kad tikrai aktualu yra kažkam išgelbėti gyvybę minimaliom sąnaudom, jeigu tai vyksta priešais mūsų akis, mes tai darome nedvejodami, bet jeigu tai vyksta kažkur toli, lygiai nuo tų pačių priežasčių, kurių būtų galima išvengti, ar tai būtų lygos, ar tai būtų skurdas, ar kitos priežastis, kur būtų galima paukoti pinigų, mes tą darome iš tikrųjų per nelyg mažai. Aš manau, kad aš pati tą darau per mažai. Kaip visa tai susiję su socialiniu sąmoningumu, apie kurį aš norėčiau kalbėti?
Man atrodo, tas mintinis eksperimentas iš tikrųjų yra puikus įrankis iš viso mąstyti apie socialinį sąmoningumą. Jeigu ši istorija iliustruoja tokį ganėtinai siaurą pavyzdį, kas rūpi, kokios problemos rūpi europiečiams, rodo naujausia Eurobarometro apklausa. Ir svarbiausia europiečiams šiuo metu yra imigracija, terorizmas ir ekonominė šalies situacija. Tai yra tokios problemos, kurioms lygiai taip pat galima pritaikyti socialinio sąmoningumo ugdymo principą. O kas ar yra, o galbūt jo užtenka, galbūt to socialinio sąmoningumo mes turime pakankamai. Aš manau, kad ne. Ir tą gerai iliustruoja keli pavyzdžiai. Tai visų pirma yra populistinių politinių jėgų pergalės pasaulyje. Sakydama žodį populizmas, nenoriu nieko įžeisti, nors tas žodis turi tokią neigiamą konotaciją, bet iš esmės tai yra tokios politinės partijos, kurios neturi savo labai aiškios ideologijos ir argumentų, ar ne? Kurių pažadai nesusiję su jokia ideologija. Tai yra, jos gali pažadėti tai, ko nori rinkėjai, ar ne? Gali pažadėti ir didesnius atlyginimus mokytojams, ir mažesnius mokesčius, ir daugiau viešųjų renginių, platesnius šaligatvius, nežinau, ką tik tai norite. Tai yra tokie pažadai, kur logiškai mąstant, tai yra niekaip nesuderinami nei su politinė logika, nei su ekonominė realybė. Nes jeigu nori kažką padidinti, tikriausiai turi iš kažkur paimti arba kažkur sutaupyti. Kitas vaizdus pavyzdys yra socialinio sąmoningumo trūkumo, tai yra neatsakingas viešųjų ir asmeninių finansų tvarkymas. Mes naudojame tokį pavyzdį, iš tikrųjų norėdami kalbėti apie tai, kokio dydžio yra Lietuvos valstybės skola, kadangi tuos didelius skaičius, didelės sumas daugeliu yra ganėtinai sudėtinga suvokti, tai tam, kad būtų paprasčiau, mes sakome, Lietuvos valdžios skola šiuo metu yra tokio dydžio, kad ją norėdamas gražinti selas, kuris tarkime yra daugiausiai apmokamas atlikėjas Lietuvoje, jis turėtų koncertuoti 18 metų kiekvieną mielą dieną, tam, kad gražintų tokią skolą, kokia jį yra šiuo metu. Ir iš tikrųjų neatsakingas viešųjų finansų tvarkymas, būdingas ne tik viešajam sektoriui, lygiai taip pat su tuo susidurėm ir asmeninėme lygmenyje. Pati, kaip vykstu ir bendrauju su mokytojais, ypatingai iš kažkokių mažesnių miestelių, regionų, jie labai atvirai kalba apie tai, kad mokiniai, jų tėvai susiduria su įsiskolinimo problemomis, visiškai normalu eiti į parduotuvę vietinę ir pirkti ne už pinigus, bet pirkti už kažkokį tai pliusiuką, kur tu paskui turi tuos pinigus gražinti. Ne? Taip pat greitųjų kreditų problema. Kokia iš to išplaukia mintis, tai daugelis šeimų, kurios na, iš tikrųjų uždirba, vos uždirba dviračių, skolinasi prabangiems automobiliams ir tai neveda prie geros situacijos tiek asmeninių, tiek visuomeninių lygmenių. Kalbant toliau, kitas vaizdus, pavyzdys ir fenomenas, tai yra toksai tarpstantis išlaikytinio mentalitetas. Ir aš čia pasiėmiau vieno jauno pakankamai žmogaus pavyzdį, kuris yra lietuvis, gyvena Anglijoje ir sako, kad didžiuojasi gyvendamas iš pašalpų. Jo istorija yra visiškai beprotiška, jisai į Angliją vyko nenorėdamas užsidirbti, jisai vyko tam, kad užsiimtų kažkokiais sukčiavimais, galiausiai jam nelabai pasisekė, dabar jisai gauna pašalpą, nors prie tos valstybės gerovės jisai niekaip nėra prisidėjęs. Galite sakyti, kad tai galbūt yra labai ribinis pavyzdys, labai retas pavyzdys, tokių dalykų nėra daug. Bet prieš metus lankiausi viename Lietuvos miestelėje ir kalbėjau su mokiniais. Ir aš jų klausiau, ką planuojate veikti pabaigę mokyklą, jie buvo 11-tokai. Sakau, ar galbūt dirbsite, ar studijuosite, ar Lietuvoje, ar užsienyje, apie kokias studijų kryptis galvojate. Ir sako, ne. Sakau, kas ne, nestudijuosit? Ne. O tai dirbsite tada? Ne. Sakau, tai o kaip jūs planuojate gyventi, kaip jūs planuojate savo tolimesnį gyvenimą? Sako, mes tiesiog gyvensime iš pašalpų. Ir tai buvo labai didelė dalis moksleivių, koks 70% moksleivių toje klasėje visiškai normaliai priėmė tokį faktą, kad yra normalu gyventi iš pašalpų. Ir jie mato, kad taip gyvena aplinkiniai, kad taip gyvena jų tėvai.
Ir tai yra tendencija, kuri yra populiari, nors tai nėra visiškai normalu. Kalbant toliau, buvo daryta apklausa jaunų žmonių Lietuvoje prieš paskutinius savivaldos rinkimus. Ir jaunuolių buvo paklausta, ar jūs laikote save politiškai aktyviais. Ir 40% jų pasakė, kad taip, mes manom, kad esame politiškai aktyvus. Kita pusė atsakė kiek daugiau, kad nemano, kad jie yra politiškai aktyvus. Na, galbūt nėra taip ir blogai, turint omenyje, kad žmonės dar jauni, jie net neturi balsavimo teisės. Tai 40% laikančių save įsitraukusiais į politinį gyvenimą yra ne taip blogai. Bet ką rodo kitas klausimas? Mokinių, tų pačių jaunų žmonių, buvo paklausta, kaip galvojate, kokie įsitraukimo į viešąjį gyvenimo būdai yra jūsų nuomonė patys efektyviausi. Ir daugelis, kiek čia yra, net 60% atsakė, kad tai yra balsavimas. Ką tai reiškia? Tai tas dalyvavimas, sprendžiant socialinės, politinės problemas, yra susiaurinamas iki lūkesčio, kad išrinks tą partiją, už kurią tu balsuoji, ir kad ta partija tikrai priims geriausius sprendimus, kuriuos tu tikiesi, kad ji priims. Ir paskui tu visiškai nusišalini, nes galvojančiu, kad galima kažkaip individualiai spręsti problemas, kad galima įsitraukti į politinius debatus, kad galima prisidėti prie nevyriausybinių organizacijų veiklos, tokių žmonių jau buvo gerokai mažiau. Ir dar vienas įdomus klausimas, kuris rodo ne tik tai nuomonę, bet labiau ir supratimą apie patį politikos turinį. Tai žmonių buvo paprašyta priskirti partiją susieti su partijos šūkiu. Ir visiškai didžioji dauguma čia klydo. Išimtis galioja tik tai darbo partijos ir drąsos kelio partijos atžvilgių, čia galbūt susijęs su pirmąja socialinio samoningumo trūkumo problema, apie kurią aš kalbėjau. Ir galima sakyti, galbūt šūkiai nėra pats svarbiausias dalykas, bet spėčiau, kad jeigu tų pačių žmonių būtų paprašyta susieti partijos pažadus su konkrečia partija, situacija būtų panaši, o galbūt net ir dar prastesnė. Tai galbūt to politinio supratimo, ekonominės logikos supratimo jauniems žmonėms net nereikia, galbūt nereikėtų jiems to grūsti į galvas, galbūt jiems tai yra visiškai svetima ir neįdomu. Tai pilietinės galios indeksas, visiškai nesenai padarytas, rodo, kad vis tik ne. Jauniems žmonėms šie dalykai yra įdomus. Net 80% moksleivių pasakė, kad jie domisi pasaulio naujienomis. Po 60% moksleivių pasakė, kad jiems yra įdomios politinės ir ekonominės aktualijos. Tai rodo, kad šitie dalykai iš tikrųjų yra svarbus ir šiti klausimai jiems net buvo svarbesni negu domėjimasis žymių žmonių gyvenimais. Ar kalbant apie šitas socialinės problemas, kaip jūs manote, ar pakanka vien tik ekonomikos žinių? Aš manyčiau, kad vis tik čia tenka išlipti iš ekonomikos rėmų ir tą taip pat rodo tokie klausimai, kurie yra be galo svarbus, kad ir pavyzdžiui imigracija, ar ne, pats svarbiausias klausimas tiek europiečiams, tiek ir lietuviams, ar apie jį galima kalbėti tik iš ekonominės pusės? Aš manyčiau, kad ne. Jeigu tu nori susidaryti tokio tikro pasaulio vaizdą, suprasti tą reiškinį iš esmės, tu nepakanka kalbėti tik apie ekonominius aspektus, ar ne? Ar turėtume atverti sienas imigrantams? Kalbant iš ekonominės pusės, galima diskutuoti apie tokius dalykus, kad galbūt kiek mums kainuos jų išlaikymas, kiek tai kainuos valstybės biudžetui. Galima kalbėti galbūt pozityviau, kiek vertės tie nauji žmonės galėtų sukurti valstybei. Bet ne ką mažiau svarbus ir yra politiniai aspektai, ar ne, kokios yra mūsų šalies, kokie yra įsipareigojimai, kokie yra kitų šalių įsipareigojimai šio klausimu. Ir taip pat be galo svarbu toksai labiau kultūrinis ir vertybinis klausimas. Kaip suderinti tas skirtingas kultūras, kaip suderinti skirtingus tikėjimus, galų gale, ar mes neturėtume jausti empatijos tiems žmonėms, kurie viską palikę turi bėgti į svetimą šalis. Kitas yra pavyzdys iš Lietuvos aktualijų, dabar labai daug kalbama, yra apie cukraus mokestį.
Tai jį lygiai taip pat galima diskutuoti iš ekonominės pusės, ar ne, kaip tai paveiks kainas, kam bus sudėtingiau įsigyti tų dalykų, galima kalbėti iš politinės pusės, kiek tokiu atveju mes galėtume surinkti pinigų į valstybės biudžetą, bet lygiai taip pat svarbu kalbėti ir apie vertybinius aspektus, ar ne, ar bandymas reguliuoti tai, ką mes vartojame, nėra kažkokių laisvių pažeidimas. Klausimas visiškai atviras. Važiuojant toliau, visą laiką aktuali ir įdomi, ypatingai moksleiviams problema, tai yra robotai. Vis daugiau kalbama apie automobilius, kurie save valdo, apie tai, kad robotai gali pakeisti daugelį dabartinių žmonių darbų. O tas aspektas, ar tiems, kurie ruošiasi pakeisti mūsų darbus, ar jiems turėtų galioti ir tokios pačios teisės, kaip galioja žmonėms. Toliau klausimas yra apie skirtumus tarp valstybių. Kodėl tai, kas vienoje šalyje yra laikomas turtu, kitoje šalyje yra visiškas skurdas? Ar tai yra teisinga? Kas kaltas dėl kalafiorų kaimo, ar ne? Toks buvo didžiulis skandalas, apie kurį be galo daug visi diskutavo, tikiuosi, apie jūs apie tai kalbėjote ir savo klasėse. Tai kas kaltas dėl tų kainų, kas kelia kainas, ar tai yra sąžininga? Galiausiai skurdas, ar ne, labai jautri problema, kurią irgi kalbėti tik iš ekonominės pusės yra ne tik tai, kad pernelyg siaura, bet kartu tai ir nėra labai jautru. Galime kalbėti apie tai, kaip veikia pašalpos, kaip jos veikia vertybės, kaip jos veikia žmogaus orumą, motivaciją, įsilieti į darbo rinką ir panašiai, kuo skiriasi valstybinė nuo privačios paramos. Tai yra tokie klausimai, kurie reikalauja išlipti iš ekonomikos ribų. Ir kągi galėtumėte daryti jūs, kaip ekonomikos mokytojai, ką aš siūlyčiau daryti, kas, man atrodo, be galo praturtintų patį ugdymosi procesą ir ko vis tik reikėtų vengti. Tai pirmasis dalykas, kuris yra labai svarbus, atsispirti nuo to, kas realiai vyksta pasaulyje. Nuo to, kas yra įdomu tiek jums patiems, kaip žmonėms, kaip mokytojams, nuo to, ką yra smalsu pažinti moksleiviams. Vietoj to, kad diskutuoti apie kažkokius labai teorinius dalykus, galima pradėti kalbėti nuo reiškinio. Žinoma, teorijos yra be galo svarbios, bet jos tėra įrankis kažką suprasti. Ir kai tu iškeli problemą ir pasitelki jos aiškinimui teoriją, tai ta problema ir ta teorija žymiai tampa adekvatesnė, aktualesnė, suprantamesnė, tu žymiai labiau supranti, kokia yra jos svarba. Kitas dalykas ir įrankis labai svarbus yra diskusija. Puikiai suprantu, kad jūs kaip ekonomikos specialistai ne visą laiką galite turėti klausimus, atsakymus į tokius klausimus, kaip ar robotams turėtų galioti žmogaus, visuotinio žmogaus teisų deklaracija. Aš irgi nežinau. Bet apie tai kalbėti yra įdomu. Ir man atrodo, visą ugdymosi procesą yra be galo svarbu kreipti ne į teisingų atsakymų mokymasi, bet į mokymasi užduoti klausimus, diskutuoti apie tai. Mes esame parašę vadovėlį, jisai šalia turi mokytojo knygą, kuriame mes pateikėme tokias atsakymų gairias. Ir aš kartai susitinku su mokytojais ir jie sako, žinokit, mes su mokiniais diskutavom kažkokiu tai klausimu ir jūs neįsivaizduojat, kokia diskusija kilo, kai aš jiems parodžiau jūsų atsakymą. Buvo labai daug mokinių, kurie nepritarė, kiti palaikė jūsų nuomonę, žinokit, jūsų tas atsakymas tikrai nėra vienintelis teisingas. Aš sakau, valio, nes toks ir yra tikslas. Tikslas yra pradėti apie tai diskutuoti, susidomėti tuo dalyku. Ir aišku, kad socialiniuose moksluose tas vienas atsakymas labai retai yra galimas. Dažniausiai viskas priklauso nuo argumentavimo ir nuo diskusijos ir tik taip gali susiformuoti savo tikrai pagrįstą nuomonę. Kaip aš jau ir minėjau, aptardama tos klausimus, vertybinis aspektas, kuris tikrai mums padeda suprasti problemas, mums padeda pamatyti tą bendresnį pasaulio vaizdą, neatsiriboti nuo to, kas mes esame kaip žmonės, ar ne, mes tikrai nesame kažkokie robotai su instaliuota tobula tiek ekonominio, tiek politinio suvokimo sistema, neišvengiamai veikia ir vertybiniai, etiniai aspektai. O ko nereikėtų daryti, tai nereikėtų tų vertybių paversti kažkokiu tai moralizavimu. Tiesiog apie tai diskutuoti apie vertybių svarbą, kokią jos įtaką turi sprendimams, bet to tikslas nėra prieiti kažkokios visiems vienos moralinės sistemos, jokių būdų.
nes vertybė iš tikrųjų tampa vertybė tik tada, kai tu pats supranti tą dalyką kaip svarbu. Niekada tau nebus vertybė tai, kas kažkas bus primesta iš šono. Tu pats turi pritarti, kad taip, tai yra svarbu ir tai yra mano nusistatymas, taip aš to vadovaujuosi savo kasdienėme gyvenime ir norėčiau, kad to vadovautųsi ir kiti. Nepaprastai svarbus dalykas yra asmeninio vaidmens visose socialiniuose procesuose supratimas. Ekonomikoje ir bendrai socialinėje erdvėje dalykai nevyksta taip, kaip vyksta gamtoje. Ne taip, kaip pavasarį keičia vasarą, vasarą keičia ruduo ir paskui ateina žiema. Tai ekonomikos krizės ir pakilimai neveikia tokiu pačiu principu. Kainos nekyla tokiu pačiu principu. Ekonomikoje dalykai veikia todėl, kad veikia realus žmonės. Todėl, kad mes turime kažkokius tai norus, kažkokius įsitikinimus, todėl, kad mes perkame daugiau žurnalų ir mažiau knygų, todėl, kad mes einame į mažiau koncertus ir, nežinau, einame daugiau į parodas ir nuo to viskas priklauso. Ir kai tu supranti, kad tu esi tas, nuo kurio priklauso, tu tada tampi galinčiu ir keisti tą situaciją. Tu supranti, kad, na, pavyzdžiui, patyčių problema klasėje egzistuoja dėl to, kad yra kas tai daro, ir galbūt tu galėtum būti tas, kuris padeda tai sustabdyti. Ir užduoti klausimą, o kaipgi tu pats kaip mokinys, kaip aš pats galėčiau prisidėti prie socialinių problemų sprendimo, pavyzdžiui, prie skurdo mažinimo arba prie aplinkosaugos situacijos gerinimo. Tai yra jau žingsnis į supratimą ir žingsnis į sąmoningesnę ir atsakingesnę ir netokią abejingą visuomenę. Ir galiausiai svarbus dalykas yra įsitraukimas. Tai yra problemų sprendimas ne tik tai teorinėme lygmenyje, ne tik tai klasėje, ne tik tai kalbant apie įsivaizduojamas situacijas, bet realių problemų sprendimas, kurios vyksta tavo galbūt artimiausioje aplinkoje. Ir tam visiškai nebūtina imtis kažkokių sudėtingų priemonių, tam nereikia įkurti jaunųjų politikų būrelio, tam užtenka pamačius problemą į ją sureaguoti. Ar ne, jeigu aš žinau, kad mano kaimynui yra sudėtinga susirasti darbą ir jis nemoka naudotis internetu, aš galiu jį pamokyti naudotis internetu. Aš žinau, kad mano aplinkoje veikia, pavyzdžiui, gyvūnų prieglauda, aš galiu eiti savanoriauti į gyvūnų prieglaudą. Ar bet kur kitur. Ir tai yra būdai, kaip įgyjamos labai realios kompetencijos, kurios bus be galo svarbios ir yra be galo svarbios tavo asmeninėme gyvenime ir netgi tavo ateities karjeroje. Taip, tai jau artėjant visiškai prie pabaigos, kas buvo svarbu, ką aš norėjau šiandien pasakyti, tai vienas dalykas, kad iš viso tokia kompetencija kaip socialinis sąmoningumas, galbūt jinai nėra labai girdėta, bet jinai yra be galo svarbi, nes su šitais sprendimais mes susidurėme kiekvieną dieną, kiekviename žingsnyje, nežinau, važiuodami į darbą ir pamatę kaimynų automobilį griovyje, mes galime arba pravažiuoti ir likti abejingais, arba galime jam padėti. Socialinio sąmoningumo pasekmės yra be galo skaudžios, galbūt jos nėra labai akivaizdžios, nes jos, kai kurios iš jų vyksta labai abstrakčiame pasaulinėme politinėme lygmenyje, kitos pasekmės vyksta mūsų artimiausioje aplinkoje. Ir tam, kad nereikėtų, kaip rodo šitas gifas, tų rastų iš po traukinio bėgo traukti paskutinę minutę, tai mes kaip ugdytojai, kaip edukatoriai galime padėti tuos pamatus tam, kad tų socialinių problemų aplink mus būtų mažiau ir tam, kad mes visi gyventume geriau. Ir aišku, kad socialinio sąmoningumo ugdymas peržengia ekonomikos ribas. Ir kad būnant tik ekonomikos mokytoja yra be galo sudėtinga, nes aišku, kad jūs ir taip turite programas, kurias reikia išeiti, bet to, kiek iš viso to yra mokyklose, labai mažai. Mes turime vieną ekonomikos pamoką per 12 metų, mes turime kelias pilietinio ugdymo pamokas ir kelias etikos pamokas. To negali padaryti vien mokytojai, aišku, tai yra labai svarbus ir šeimos vaidmuo, bet apklausos taip pat rodo, kad kalbėjimas apie ekonomiką, kalbėjimas apie pinigus yra viena iš didžiausių tabu
temų šeimose. Apie tai kalbėti vengiama net labiau negu kalbėjimo apie narkotikus, seksą, religiją ir kitus dalykus. Tai tų dalykų trūksta. Bet vien jau tai, kad įsileisim į ekonomikos pamoką šiek tiek platesnę diskusiją, kuriai galbūt ne visą laiką turėsim iš ankstinį atsakymą ir savo poziciją, tai ves prie tikrai nuostabių tiek ugdymosi rezultatų, tiek prie neabejingos ir socialiai atsakingos visuomenės. Tai buvo tiek, kiek aš norėjau papasakoti apie socialinio samoningumo ugdymą. Ir iš karto esu pasižymėjusi klausimą, kurį gavau prieš renginį iš kažkurio tai dalyvio. Ir viena mokytoja klausė, kaip galima ugdyti tokius praktinio finansinio raštingumo įgūdžius, į ką būtina atkreipti dėmesį. Ir mano pirmas patarimas, jisai išplaukė tiesiai iš tos mokytojos klausimo, nes mokytojas sako, mokiniai yra įlindę į telefonus, niekas jiems yra neįdomu, tai jeigu jie yra įlindę į telefonus, vadinasi, šis tas jiems yra įdomus, nes jie kažko su tais telefonais veikia, kažką ten randa ir taip leidžia savo laisvalaikį. Tai mano pozicija yra vietoj to, kad kovoti su telefonais ir su internetais, ne, to padaryti tiesiog neįmanoma, tai būtų bergždžias reikalas, aš siūlau tuos dalykus įtraukti į ugdymo procesą. Ir čia skliausteliuose prie pirmo punkto aš surašiau programėlės, kurios yra skirtos būtent asmeninių finansų valdymui, kurios galite naudoti savo mobiliuosiuose telefonuose. Tai yra tokios programėlės, kurios yra labiausiai pripažintos ir populiariausios pasaulyje, kurios yra skirtos naudotis būtent jauniems žmonėms. Ir jos yra be galo patogios, net ir suaugusiems, ar ne, jūs galite susieti savo asmeninę banko sąskaitą su savo išlaidom, viskas iš karto vyksta, jums nereikia rašyti atskirai kažko tai lapuose, jūs išsivedate, jūs matote, kaip kategorizuojamos yra jūsų išlaidos, kiek jūs išleidote maistų, kiek jūs išleidote drabužiams, pramogoms ar dar kažkam, jūs galite nusistatyti savo finansinius tikslus, ką jūs norite įsigyti ir jūs galite matyti, kaip jums sekasi realiai link to eiti ir viskas vyksta realiu laiku, viskas atsinaujina, tai yra be galo patogu. Kitas dalykas, kuris, manau, yra be galo svarbus, kalbant apie finansinį raštingumą ir apie supratimą ekonominį, tai yra turbūt pagrindinė ekonomikos taisyklė, tai kad yra ne tik tai norai, yra ir galimybės. O kokios tos galimybės yra, jūs galite pamatyti vesdami ir planuodami tą savo biudžetą. Ir dažnai mokiniai sako, kad na, koks tikslas yra planuoti tą biudžetą, tas pats planavimas tikrai neduos jokio rezultato. Tai faktas, jeigu tu tik tai susirašysi, ko tu nori ir kam tu išleidi, tai ką, tu tiek tik ir matysi. Tai tą reikia pasitelkti kaip įrankį, tai yra tavo analizavimo įrankis ir kartu tai yra galvojimo įrankis, ką tu galėtum padaryti daugiau, kad tikrai pasiektum tų tikslų. Ar ne, jeigu dabar tu tavo vienintelės pajamos yra kišenpinigiai ir piniginės dovanos gimtadienio proga, gali pagalvoti, kaip tą savo finansinės galimybės padidinti, ką galima padaryti daugiau, kad tų pinigų pas tave būtų daugiau. Kitas būdas, tu gali kažkur tai galbūt sutaupyti, irgi matydamas tą bendrą biudžeto planą. Kitas dalykas, kas yra, man atrodo, labai paveiku ugdyme, tai yra pavyzdžiai. Ir ne tik tai sėkmingi pavyzdžiai, kartais labai veikia ir neigiami pavyzdžiai, ar ne? Pasitelkus istorijas, žmonės, kurių yra tikrai žiniasklaidoje be galo daug tų istorijų, apie tai, kas nutinka, kai tu vis tik nesusitvarkai su savo asmeniniais finansais, prie kokios situacijos tai gali tave privesti ir tikrai yra beprotiškų istorijų, kai žmonės turi bėgti, slapstytis, kai turi išvykti iš šalies, tam, vien tam, kad gražintų skolas, turi gyventi labai susispaudę ir iš viso bijoti nueiti į kažkokią tai viešą įstaigą, nes tave visą laiką gali prisiminti, kad tu esi skolingas. Na, tai tokios istorijos yra daug ką pasakančios ir tokioj situacijoje tikriausiai mažai kas norėtų atsidurti.
Ir galiausiai čia irgi yra tokia pastaba iš mano bendravimo su mokytojais, tai kad tas asmeninis biudžetas negali būti, nereikėtų peržengti asmeninių ribų. Tai yra šeimos, visos yra skirtingos, finansinė situacija šeimose yra skirtingos, tai tikriausiai to, ką vaikas planuoja, nereikėtų aptarinėti, nereikėtų kažkaip tai vertinti. Man atrodo, mokytojo tikslas yra parodyti, kad planuoti yra svarbu, kad iš to planavimo galima pasiekti gerų rezultatų, bet tai palikti tam pačiam mokiniui ir jo sprendimui ir jo tikrai asmeniniai analizai. Tai yra tokie mano pamąstymai šio klausimu, bet aš nebejoju, kad daugybė ekonomikos mokytojų čia turi dar geresnių idėjų, kaip kalbėti apie šitus dalykus, tai raginu konferencijos pertraukų metu apie tai pasikalbėti ir tikrai gausite nuostabių atsakymų. Jeigu turėtumėte kažkokių tai klausimų apie finansinį raštingumą ar apie bet ką kitą, tai aš mielai jau laukčiau elektroniniu paštu, galbūt turite šaunių mokinių, kurie norėtų savanoriauti pas mus ir panašiai. Tai žodžiu, esame labai atviri, mylime ekonomikos mokytojus ir norime būti jūsų draugais. Tai ačiū labai uždėmesi.